Hardą ištraukti iki, su 3 kartais įjungia, ten kompą paskinėjai, pytis įjungia iš nevėl. Ir bibi, žinau, tokia. Matai kaip. Tai žiūrėk, tai šiaip prie manęs yra šitasgi Darių, pažįsti? Kokį Darių? Darių. Žodžiu, duodu aš tau Darių, jisai tau gali paaiškinti, nes jis šitais dalykais, ta prasme, dažnai dirba. Gerai? Nu, gerai. Darių, imk. O kas šis skambinam? Labą dieną. Labas. Klausykit, man pasakė ir tas klausimas dėl laptopą. Nu. Tai va, pas O koks laptopas, kokios firmos? Asusas. Asusas, šūdas visiškas, Žinau, kad šūdas. Tai va, pas man yra tokia nesąmonė, kad aš, pavyzdžiui, kažkaip man pradėjo gribati, kad aš išjungiu kompiuterį. Ir, pavyzdžiui, po kažkiek laiko aš noriu įjungiu ir pas mane jis visiškai neįsijungia. Sidiroma suka, ten patraškas sidiromas ir niekas tarsi nereaguoja. Ai, nu tai normaliai čia. Hardą ištraučiu, įkišu ten arba kompą pasukinėjai, pistis įjungia vėl. Ai, nu tai čia normaliai, čia labai, žinok, ištaisomas greitai dalykas iš tikrųjų yra. O tai kas ten gali būti? Tai čia pas tave iš tikrųjų yra... Bijau sumeluoti, žinok, bet man atrodo native failai yra iš mano frame-o. Aha. Žinai, tai čia ta prasme ne... Nu kur routerį... Tu pasakyk, kad jisai savo rekursyvą pasitikrinto. Esi žiūrėjęs jau rekursyvą savo? Ne. Nu kai įjunginėjai kompą F4 laikai, ne? Ant safe mode įjungi. Kokį F4, tai gali per registrą. Ne, tai gali per registrą, per registrą, tai netikėtą pasitikrina ir rekursiną pažiūri. Ai. Bet pas mane būna taip, kad ta prasme kompas iš vis neįsijungia. Bet ta prasme, kai jis įsijungia... Kai įsijungs, tegul, nes čia gali būti iš viso softvaras. Gali būti softvaras, gali būti kerningas šiek tiek, žinai? Nu, man atrodo, kad čia bus hardwaras labiau. O tu visus softas susiupdėtinės normaliai, ne? Nu taip, aš buvau visiškai, ta prasme, kai įsijungia, aš buvau visiškai suformatavau CD diską, naują Windows'ą pernis prie... Nu, o tada defragmentą darei? Kaip? Defragmentą darei? Ne. Nes reikia padaryti disdefragmentą, pasižiūrėk, kiek bus kiaurų slotų. Aha. Ir kiaurų slotus užpildo defragmentas kažkur parai, palik nakčiai, žinai? Ir tada jisai užpildys tau, supranti, ir tik tada tu ant viršaus Windows'us instaliuoji. Kokius tu Windows'us naudoji? 7. Ai, nu tai tu ko tu dabar 7? Kurie pas jie? 7, jisai sako, žinai. O tai tu nebandėjai naują paką ant 7 atsisiųsti, vadinasi Virtual Reality? Ne, nebandžiau. Ne, ten per videokardą pagerina. Per paralel portus tegul eina. Per paralelinius portus pereina ir pažiūri, ar yra šitas partitionas pasinormalas. Tu užsirašinėjai gal? Gal galėčiau atvažiuoti kokią dieną, ten savaitgalį, gal padėti ten pažiūrėti. Nes greičiausiai portų malvaras yra. Jo. O su networku troublesų jokių nėra? Nu kaip ir ne. Klausyk, o tai tu, žiūrėk, tu užsirašinėjai? Ne. Tai pasimk užsirašinėk, aš tau iMapą trumpą padarysiu. Aš dabar neturiu kuo, aš prie Akropolio su mašinu su grupioku stoviu čia. Va šiaip man pranešė žinutę atsintą, pasakau, paskambinsiu paklausiu. Nu, supratau, tai šaunuolis. Gerai, teisingai iš tikrųjų paskambinai. Girdi, o tai CCD ką rodo, kai įsijungia kompas? Ką rodo? CCD jo ką rašo. Pas mane kartais, jeigu ta prasme išsijungia tik vieną, nu, pavyzdžiui, kompas įsijungia ir netyčia užstringia ir išsijungia. Tada, pavyzdžiui, jungiu, nu, man kaip visada, tipo, tas uninspektė, tipo, šudanus ir, tipo, start Windows normal arba ten tos šūdus. O kartais būna, kad iš vis neįsijungia ir man taip, pip, išmeta lentelę, ten pist F1, tipo, start, tipo, normal. Tai čia non-impactas yra, ne? Ai, pas jį gal network topologijas yra? Ne, čia non-impactas, ne? Gali būt. Ta prasme, nu, jo, gali būt. Aš irgi taip supranti, nes čia yra, nu, visiškai ungrateful, toksai virtualizationas. Asusas, ne? Jo, jisai sakė Asusas. Tai ir pas mane Asusas, bet tai pas mane aš jį persinstaliavau ir viskas normaliai. Jo. Tai klausykit, tai kada aš galėčiau čia privažiuoti? Nu, tai kada tu nori, tai gali ir dabar, mes PCI su savim turim. Aha, o tai kur jūs esat? Kontroleris mūsų šitam spaudos rūmuose. Spaudos rūmuose? Jo. Čia Laisvės 60 yra. Ai, Laisvės 60. Turi kompą su savim, mes tau skriptą surašysim. O iki kelių jūs ten būsit? Iki 10. Iki 10? Nu. Bet jeigu atveši kompą, tai ir vėliau galim pabūt tada. Nu. Nu, palauk, aš tai jūs paklausiu pas grupioką biškai. Paklaus pas grupioką ir... O to taisymo pinigų turi? O kiek kainuotų?
Nu tai tau redkabą reikės keisti čia paliubomų. Skriptą parašyti reikės, defragmentą pats pasidarysi, aš manau, ne? Nu ir kokių, manau, kiam litų tikriausiai tau kainuos tai. Tai gal tuomet rytoj? Ai, neturi pinigų, nu nieko tada. Su šiandien dabar net rytoj tik turėsiu. Nu, suprantu, tai gerai, galim rytoj dieną tada, mes čia visą dieną būsim. Aha, nu tai gerai, tada rytoj arba dieną arba ant vakaro žiūrės, kaip laisvesnį laiką turėsiu. Jo, nes mes su savo žiniom vis tiek neturim ką veikti. Gerai, supratau. Nu tai gerai, čia aš rytoj pasuksiu. Kuo tu vardu esi? Alanas, ane? Jo, aš palauk, kokius mano Evaldas. Tu moki algoritmus rašyti, Alanai? Ne. Mes irgi. Mes net kompo neturim. Nu turim porą. O tu žinai, kam tu paskambinai? Ai? Tu žinai, kam tu paskambinai? Ne. Radistai, Zip FM. Ai. O tai kas tau atsiuntė tokią SMS, kad tipo paskambintų mums? Buvęs klasiokas. Bet čia geras, iš tikrųjų labai geras. Šiaip tai buvusiam, koks vardas tavo buvusio klasioko? Justas. Justai, pagarba ir beje tavo žiauriai gražus vardas. Dėkui. Ne tavo. Ne tavo, Justo. Tai va. Justas. Alanai, tu paskambinai radio stotį Zip FM radistam, netiesiogiai net ir mes paskui tave išmetėm, dabar tiesiogiai kalbėjom. Tai va, žodžiu, visiems, kas, tu dabar esi tiesioginėme eteryje, tavęs klauso visa Lietuva, gali perduoti savo Justui linkėjimų. Nuostabu, ačiū tau, Justai labai, padėjai, kompas pasitaisė, palaibys. Nu va, gerai, tai tada, tai gero tau vakariuko. Aha, dėkui. Ir taisyk kasusą. Iki. O tai nežinot, kur taisyti. Ne, žinok, brolau, nežinau. Ai, iki kompiuteriumeistras.lt. Ai, va. Nu gerai, pabandysiu. Iki. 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 Nice. Hello, this is Jimbo.